Labą dieną, su jumis dienos naujienos. Svarbiausių kovo 19-osios įvykių apžvalga. Valdančiosios koalicijos partneriai konservatoriai, liberalai ir liberalcentristai per savaitgalį nepasiekė sutarimo, kaip išspręsti valdžios krizę. Liberalcentristai kol kas neketina nusileisti ir atšaukti savo deleguoto vidaus reikalų ministro Raimondo Palaičio iš vyriausybės. Konservatoriai svarsto galimybę vienašališkai nutraukti koalicijos sutartį bei formuoti mažumos vyriausybę, kurią remtų darbo partija. Tačiau tam reikia atstatydinti 3 iš 4 vyriausybėje dirbančių liberalų ir centro sąjungos ministrų. Šiandien sostinės savivaldybėje Baltarusijos laisvės dienos minėjimo proga iškilmingai atidaryta Baltarusijos savaitė, kurią organizuoja demokratinė Lietuvos visuomenė, palaikoma Vilniaus miesto savivaldybės. Nuo šiandien iki kovo 25 dienos numatyti įvairūs renginiai, kuriuos vainikuos Laisvės diena. Šiemet darbo užmokestis augs labai nežymiai. Konsultacijų bendrovės Mercer duomenimis Lietuvos įmonės atlyginimus savo darbuotojams ketina didinti 3%. Tačiau realus darbo užmokestis, rodantis, kiek prekių ir paslaugų galima įsigyti už atlyginimą, mažės apie 1%. Europoje didžiausias atlyginimo augimas numatomas Norvegijoje – vidutiniškai 3,1%, mažiausias – Airijoje – 2%. Kovo mėnesį Trakų salos pilies didžiojoje menėje veikia dailininko ir fotomenininko Rimanto Dichavičiaus fotografijos darbų paroda. Lietuvos akto fotografijos klasiku vadinamo Rimanto Dichavičiaus kūryba visų pirma remiasi ištikimybę pačiam sau, savo idealams. Įkvėpimo menininkas ieško gamtos formose ir kasdienybėje. Fotografo darbai bus eksponuojami iki balandžio 15 dienos. Kas čia įdomaus? Įdomu galbūt tai, kad tai yra mano kūrybos toks lyg ir sintezė. Aš kažkada mokiausi dailės mokykloje, baigiau tapybą, dailės akademijoje baigiau grafiką. Visą gyvenimą dirbau leidybiniam darbe. O čia tuose paveiksluose, čia mes rasim ir tapybos, ir grafikos, ir fotografijos elementų, ir viskas taip susisteminta išeina. Sporto naujienos. Savaitgalį Vilniuje pasibaigė 8-asis tarptautinis jaunimo iki 18 metų bokso turnyras, skirtas pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako atminimui. Turnyre, kuriame dalyvavo daugiau kaip 100 boksininkų iš 19 šalių, daugiausia apdovanojimų laimėjo Lietuvos boksininkai. Varžybų šeimininkai iškovojo 8 medalius – 1 aukso, 3 sidabro ir 4 bronzos. Vienintelį aukso medalį Lietuvai laimėjo Eimantas Stanionis. Lietuvos čiuožėja Agnė Sirikaitė tapo savaitgalį Rumunijoje vykusio Europos jaunimo taurės finalo nugalėtoja. 17-metė Lietuvė buvo nepralenkiama 500, 1000 ir 1500 metrų greitojo čiuožimo trumpuoju taku distancijose. Sinoptikai prognozuoja, jog ateinanti naktis bus šilta. Sušils iki 3 laipsnių. Rytojaus diena debesuota, kai kur žadamas nestiprus lietus. Temperatūra pakils iki 4 laipsnių. Tiek naujienų šiandien, iki pasimatymo ir gero jums vakaro.